Ką labai džiaugiuosi šitą pergalę. Labai didžiuojuosi vyrais už jų charakterį, už jų nusiteikimą. Neįtikėtina tikrai. Pirmi du keliniai buvo tiesiog kaip iš natų, tiek gynybų, tiek polime. Ir antroji pusė, nors ir polime tarsi ir nepataikėm savo metimų, bet už tai tikrai manau, kad išlaikėm koncentraciją. Ir visų rungtynių metų išlaikėm skirtumą virš 30 ir gynyboje išlaikydami koncentraciją, nors ir polimas strigo, nebepataikėm savo metimų, bet koncentracijos dėka gynyboje neleidom jiem grįžti į kovą dėl ėjimo sekantį etapą. Noriu pasveikinti visų pirma Kėdainių Nevėžį su įspūdingu šiandien žaidimu. Iškovojo užtikrintą pergalę Žaidimą pradėjo diktuoti nuo pirmų sekundžių, gal aktyviai visose, sakykime, komponentuose darė viską greičiau, sprendimai greitesni, greičiau mus laikė gynyboj, ką mes galbūt ir tikėjomės, bet neįvertinom. Bet aišku, jų lygis ir noriu pasakyti, kad šiuo metu Nevėžis, kiek teko žiūrėti LKL, tikrai demonstruoja gan neblogą žaidimą, taip kad mums šiandien tikrai buvo labai sunku adaptuotis į pasiūlytą rungtynių eigą. Aišku, kai po dviejų kelnių jau 30 taškų pralošinėjai, tai galbūt apsukos biškį nuleido ir šeimininkai, bet mes vis tiek dar tikėjom, kad galim, sakykime, grįžti rungtynės, nes, sakykime, jeigu tai paėmos minus 15 pagal dviejų rungtynių rezultatą, tai nėra daug, bet šiandien jie kontroliavo viską. Visais parametrais te, ką buvom suplanavę, mums praktiškai nieko nepavyko, nesakau, kai kas pavyko, kai kas ne. Ir mes vėlavome su savo sprendimais, prieimimo sprendimai, tai čia buvo mūsų didžiausia turbūt bėda šiose rungtynėse. Tai vat, gavom tokias geros rungtynės su LKL komanda ir greičiai, ir taimingas, ir sprendimų prieimimas, tai mes dabar, sakau, pasižiūrėsim dar kartą video ir pamatysime, kaip būtent šiandien, kur mes atsiliekam labai stipriai, kokiuose sprendimuose. Taip kad, nu ką, noriu palinkėti Nevėžiui dar kartą pasveikinti ir palinkėti, kad jie taip pat sėkmingai sužaistų ir kitame etape ir tikėtis tolimesnio žingsnio į arčiau link finalinio ketvirto.